Šilaugių krūmai jau keletą savaičių mėlynuoja prisirpus uogoms. Ūkininkai šiemet kaip niekad aktyvus, kviesdami uogautojus į savo laukus ir siūlydami patiems prisiskinti uogų, skelbimų apstu socialiniuose tinkluose. Atvykę uogautojai sako, tokį būdą pasirinkę ne tik dėl kainos, bet ir dėl uogų kokybės garantijos. Sakyčiau, pramoga gal išeiti iš namų, palsėti nuo vaikų ir pasiskinti savo, nes perkant nežinai, ne visada žinai, ką nusipirksi, o kai pats prisiskini, tai žinai, už ką tą pinigą sumoki. Jau nebe pirmą dieną atvažiuojam uogų nusiskinti, dabar planuoju šitą kibirą užšaldyti, nes labai šaldytas uogas mėgsta vaikai, tai dėl to. Žmonelė čia tokia pramoga sugalvoju, žinot, aš tai kantrybės mažai turiu, bet šiaip reikia. Visiems savo kitą uogą matai, ką skini. Turgui kažkaip aš nebepirku. Norisi va matyti, kad šviežia nusiskini, žinai, kad ne kažkur atvežta, praldysim, dar mamai pavaišinsim va kokį litrą kitą, nes senesnio amžiaus negali nusiskinti, tai va. O taip tai šaldysim, nes pagrindė visą uogą šaldom. Arba džiovinam. Šalia manęs ūkininkas jau ne vienerius metus šilaugės auginantis Vidas Juodsnukis. Labą dieną. Labą dieną. Matau rankose šilaugių kekės. Kaip šiemet derlius jūsų akimis ir vertinimu? Derlius palyginus geras yra, drėgmės užteko, atskiros rūšys aišku pašalo, nes pavasarį buvo ir šalnų iki minus 8, tai jau be apsaugos priemonių jau sunku išsaugoti, bet visumoje šimet šilaugių pakankamai yra daug. Užsiminėt, kad vėlokai čia mes atvažiavom į ūkį, ar ne, ar jau tikrai pats pikas, ar dar ne? Ar jau praeitą? Kaip nekeista, pirmas uogas pradėjom skinti Liepos 5-6 dieną. Tai šita reka, diukė, patriotas, tokios veislės, jos ankstyvos yra. Ir kad ir toks šaltokas buvo pavasaris, bet paskui karščiai užkaitino ir panukino tais uogas, drėgmės užteko, tai derlius šimet nevėluoja, kaip ir praeitais metais. Įsileidžiat į ūkį ir žmonės, kuriems leidžiat patiems prisiskinti uogas. Kodėl toks sprendimas? Yra kelios priežastys. Auginam nemažas plotas, apie 3 hektarai. Kaimuose labai sumažėja darbo jėgos, labai sunku prisiprašyti, kad padėtų. Kiek šeimos nariai, o mūsų nemažai, arti 10, galim susiskinam aišku, šiek tiek ir paprašom, kad patalkintų ir moksleiviai, ir studentai skina, bet didžiausia problema didesnius kiekius priskinti darbo jėgos stygius. Antras dalykas, kad uogytės neprapultų, negaila žmonėm, kad atvažiuoja į ūkį, patys pamato, kokiam sąlygom auginam. Ar nepridaro ūkių ir uogams ir krūmams žalos atvykę tie skinėjai ir jūs užsiminėt, kad net yra ir norinčių tokių sukčiauti, kur su mažu indėliu atvažiuoja visai dienai pavalgyti? Ar? Aš nevadinčiau tai sukčiavimu, tai galbūt gudravimas tam tikras, bet mes taip su juoku žiūrim į tą, nes yra tokių pavieniai. Šiaip ir skelbimą, kai įdėjom į Facebooką, tai rekomendavom, kad nemažiau kibirą prisiskintų, bet daugelis net ir džiaugiasi tą rekomendaciją, nes jie arba pirmą kartą atvažiuoja į uogyną, galvoja, kad čia kaip mėlynės reikės kelias valandas vaikščioti, o kaip pats pikas buvo, tai per pusę valandos kibirą nesunkiai prisirenka. Tai net ir džiaugiasi, kad mes parekomendavom tuos kibirus. Kaip pasikeitė kainos šių metų palyginus su praėjusiu metu, ar palietė ta infliacija, kai viskas brangsta ir uogas? Čia keliais kampais galima pasižiūrėti. Vienas dalykas, pabrango kuro sąnaudos, pabrango trašos, aišku, viskas dvigubai, net ir daugiau. Tai ir atvažiuotų, kad ir talkininkams sudėtingiau ir patiem važinėti, nes mes gyvenam Kaune, tai pasiskaičiavom, kad šimet jau iš Kauno atvažiuoti į ūkį ir sugrįžti, pabrango čia net dvigubai. Bet visien ūkis yra ir niekur nesidėsi. Kai kas sako, čia gyventumėt gal kitaip atrodyti, tai kas kitaip. Mes Kaune gyvenam, atvažiuojam, susiskinam uogas ir važiuojam į Kauną, ten parduodam. Tai jeigu čia gyventume, atvirkštinis procesas būtų, čia susiskintume, visien vežtume į Kauną, tai čia praktiškai esmės nekeičia šitie dalykai. Bet kaina rinkoje, palyginus su ankstesniais? Kaina rinkoje, tai čia gali prašyti kiek nori. Už tai uogą savikaina išaugo mažiausiai eurų šį metų uogų, šilaugų kilogramų eurų išaugo. Tenka tik taip gailestauti, kad daugelis ypač jaunų ūkininkų matyt pasiėmė paramą ir neįvertina tos rizikos galimybės, kad visą laiką taip nebus, kad galės pardavinėti arba dalyti čia
nu, žemiau savikainos. Tai čia faktiškai užprogramuotas bankrotas ūkininkui tokiam. Tai čia reikia solidariai. Man tekia būti kaip Olandijoje arba ten, paimkime šitoje Danijoje, tai ten ūkininkai pigiau savikainos, ten nesuprantamas dalykas, jie geriau tą produkcijos dalį sunaikys, nu aišku, čia yra žiauru, bet jie neparduos, nes nu, į vartotoją taip pripratina, paskui išlepina negerąją prasme ir, pavyzdžiui, daugelis ūkininkų kenčia dėl to, kad žemiau savikainos kažkas pardavinėti ir rinkoje su tokiais išlaikyti yra sudėtinga. Pasakykit, dar didelė konkurencija yra iš užsienio atvežtoms uogoms, iš Lenkijos, kitų šalių? Nu, iš tos konkurencijos niekad nebijojau. Lietuvos kraštas, ypač šilaugim, yra labai dėkingas, pakankamai drėgmės yra, pakankamai vandens resursų yra, jeigu laistymas reikia, tos klimatinės sąlygos tinka. Jeigu ten veža kažkur tai iš pietinių kraštų, tai ten didžiulė problema su karščiais, didžiulė problema su vandeniu, mes šitos problemos neturim. Taip, kad tai, jeigu atveža, tik tai kitas klausimas mane domina. Tai šilaugės, nu, aš apie braškės net nekalbu, vis tik vežioja konteineriuose, vežioja ten kažkur tai sandėliuoja, nežinia kiek laiko, nes jos ir parduotuvėse stovi kartais, aš taip jau pasižiūrau atidžiai po savaitę ar po dvi savaitės, tai kas lieka iš tos uogos, kas, nu, ta nauda kokia iš uogos, jinai išvaizda išlaiko, bet visos medžiagos ir sudėtis uogos kinta, o tie nesuskink šilaugę ne visiškai prinokusia, ją palaikyk kelias dienas, jinai nusidažo mėlyną, jinai sunoksta, bet sudėtis keičiasi jos. Tai ačiū labai Jums už pokalbį. Šiandien čia ūkininko laukuose tarp nokstančių šilaugių kalbėjomės apie šių metinį derlių ir rinkos pokyčius.